Sveikos merginos, štai ir aš, Ramunė iš Panevėžio, ir pradedu šiandien filmuoti savo, ko gero, vienintelį darbo per šią savaitę ataskaitas, tai bandysiu dėti kasdieną, po truputį, po trumpus įrašus, kiek man pavyko per dieną padaryti. Tai šiandien yra trečiadienis, aš parodysiu, ką man pavyko vakar padaryti per dieną, tai primenu siuvinėjau štai tokius nuostabius sportbatukus ant žolytės, ir su šito darbo aš dalyvauju ir bingo, aišku, lentelę pildau, jau ten einu su baudom visokiom, bet tiesiog vis tiek siuviniai, kryžiukai skaičiuojasi. Tai va, tai tokie nuostabūs sportbatukai, ir dar noriu padėkoti, labai ačiū, užsirašiau net Rasai Daukantaitei Stankevičiniai, kuri man davė šitą rado schemą elektroninės sagos, tai labai džiaugiuosi, labai ačiū tau, Rasa, ir tikrai palengvino darbą, daug greičiau pradėjo eiti darbas, nes pradžioje va čia, kol siuvinėjau, gerai, parodysiu gyvai, štai tiek aš turiu. Šiai dienai, tai vakar nemažai pasėdėjau, ir nes reikia faktiškai per savaitę, iki antradienio, tai jo, sakykim, savaitę su trupučiu, padaryti, tai biški toks tempas gaunasi, ir pradžioje čia, kai siuvinėjau pačioj pradžioje, tai tikrai buvo sunku, nes reikia ir kryžiukus skaičiuoti ir žiūrėti, kur koks siūlas, tai čia viengubu, va, matote, yra ir vienu siūliuku, ir dvigubu siūliuku, yra ir skirtingi ženkliukai, ir kai jau turiu tą sagą, tai tikrai daug greičiau einasi viskas, tai labai dėkinga dar kartą, ir smagu, kai atsiranda tokie žmonės, kurie vat, padeda. Ką aš dar galiu pasakyti, tai tiek turiu, čia tuos siūlus aš palieku, nes nenoriu vartyti kiekvieną kartą savo darbą, nes vis tiek švarkas yra, nu, sunku tiesiog, sunku vartyti, tai aš tiesiog išvedu toliau tuos siūliukų galiukus ir po to nukerpu jau, kai išsiuvinėju. Tai štai tiek turiu, ką dabar šiandien trečiadienis, rytas, einu, bandysiu siuvinėti ir parodysiu, kiekgi man pavyks per šiandien padaryti. Tai iki greito. Sveikos, šiandien jau yra trečiadienio rytas ir štai rodau, kiekgi man pavyko vakar padaryti. Tai truputį čia nuo lango šviečia. Gal pasuksiu, o gal bus geriau. Tai va, jau pradėjau siuvinėti batą. Batuką, čia vakar truputį žaliai pasivinėjau, čia plaukų prigaminau, va, ir čia žolytės, ir bėgstyčių, sakiau, darysiu vėliau, dabar noriu kryželius visus padaryti. Tai va, batukas prasidėjo, ir pažiūrėsime, kiekgi šiandien man pavyks jo padaryti per dieną. Nu, laiko daug labai nebus šiandien, bet pasistengsiu kuo daugiau. Tai tiek. Na ką, tai sveikos dar kartelį, tai šiandien jau yra pirmadienis ir nepavyko man filmuoti, kaip sakiau, kiekvieną dieną po truputėlį, dėl to, kad išvykome ir savaitgalį visiškai nesiuvinėjau, taip kad ką aš siuvinėjau, truputį penktadienį siuvinėjau ir truputį šiandien siuvinėjau. Tai, Maja. Jo, turėjau pertraukti, atsiprašau, šuo pradėjo loti, tai traukiu. Apie ką aš šnekėjau, taip, siuvinėjau šiandien dar truputį, taip kad labai daug nepavyko siuvinėti, ką aš planavau per savaitę šitos batukus išsiuvinėti, eilinį kartą sukėlė man juoką, dėl to, kad visą laiką atrodo, oi, kas čia yra, greitai išsiuvinėsiu, viens, du ir viskas, bet pasirodo netaip paprasta. Ir dabar aš turiu šito darbo, tuoj pasižiūrėsiu. Taigi turiu 24,4% šito darbo ir ką galiu pasakyti, siuvinėjasi visai neblogai. Nors kai kurie kryžiukai nėra labai lygus, dėl to, kad vis dėlto ta siuvinėjimas per šitą kanvą tokia, sakykime, skylės yra gana didelės ir kartais siūlas pasiklysta. Tada štai kiek aš turiu. Tai žolytė jau čia pačioj pabaigta, tik tai dar aišku bėgstyčio nėra, pradėjau batą, labai norėjau va čia pabaigti tą galiuką bato, parodysiu jums čia, va čia va, bet kažkaip jau atėjo vakaras, sakau, reikia filmuoti. Tai ką aš turiu omeny, kad tos skylutės, va šitos, va matot,
jos yra gana didelės ir kartais įbedi, kadangi medžiaga tai nėra, sakykime, aida ir nėra tų skylių, tai kartais įbedi, gali įbesti į vieną pusę tą siūlą ir bus arti mažesnis kryželis arba į galą, galą tos skylutės, tada gaunas toks ilgas pailgas kryželis. Ir at labai reikia už tai lėčiau einasi siuvinėti, dėl to, kad nu, tikrai kartais gaunasi, kad reikia ir ardyti, dėl to, kad tiesiog nu, per toks ištampytas kryželis gaunasi. Tai už tai labai reikia atidžiai žiūrėti, kad tiksliai į centrą skylutės reikia besti adatą. Ir čia siuvinėjant yra visur ant kiekvienos medžiagos. Tai va, tai ką aš turiu, tai va bato priekį turiu ir truputį pradėjau šitą oranžinę spalvą, nes galvojau, gal man pavyks padaryti spalvų ruletės normą oranžinę spalvą, bet dėja, šią savaitę likau skoloj ir nepadariau šitos normos, tai reikėjo daryti 300 kryželių. Tai paliksiu kitai savaitei, aš manau, tą padarysiu. Gal su kitu darbu, nes šitos oranžinės, jinai yra, vis tiek tos oranžinės čia yra labai nedaug. Nu, galima sakyti ir čia, kad oranžinė, bet iš tikrųjų tai čia jau yra ruda arba geltona. Ir štai tiek. Vasara vis dėlto yra vasara ir kai išvažiuojam, tikrai yra sudėtinga siuvinėti kartais, nes tikrai savaitgalis buvo užimtas tiek, kad visiškai net neprisėdau. Tai tiek turiu šio batuko ir ko gero darbo bus dar daugiau negu tikėjusi kaip visada. Nu tai ką, tai šią savaitę turiu tik tiek, ką aš dar galiu jums pasakyti apie šitos batukus, tai jie man patinka kaip siuvinėjasi, tikrai smagiai, kad ir ten sakiau su tais sunkumais, bet dar kaip matote, va čia bus apvadai šitie, bekstičius vadinamas, tai čia tai bus daugiau darbo su juo. Tai aš pradžioj galvojau, gal žolytės padaryti beką, bet paskui pagalvojau, gal aš geriau padarysiu viską be bekstičio, tada ištirpinsiu šitą kanvą ir tada darysiu jau ant ištirpintos medžiagos, jau visiškai be šitos kanvos, nes gali būt, kad reikės kartais daryti kryželį ir kaip pasakyti, nu, per vidurį kryželio gali būt, kad teks daryti kai kuriuos bekstičius. Aš dar pasižiūrėsiu atidžiau, bet man atrodo, už tai ta kanva jinai trukdys. Tai toks planas ir yra, kad išsiuvinėti visus kryželius, tada pamirkyti medžiagą šitą švarką ir tada ištirps kanva ir tada daryti bekstičio. Tai va tiek turiu šio darbelio, o dabar ką, kaip sakiau, spalvų ruletė man nepavyko. Ai, tiesa, dar parodysiu, atsiprašau. Bingo. Tai su šituo darbu aš pasidariau trečią bingo. Aš jau turiu tris bingo šį mėnesį. Ir šiandien yra paskutinė Liepos diena, 31. Tai rytoj jau prasidės naujas bingo mėnuo ir žiūrėsim, kokios bus užduotys. Labai nekantriai laukiu, labai įdomu. Tai man pavyko, vat štai šitą juostą užpildyti ir šitą juostą. Aišku, jeigu būčiau turėjus laiko savaitgalį, tai būčiau ir daugiau padarius. Tai tiek ir dabar, ką atsinešu savo planšetę ir spaudžiam, pažiūrėsim visų pirma, kiek kryželių reikės padaryti spalvų ruletėje, o po to kiek spalvų, kokia spalva bus. Ir oranžinė aš lieku skoloj prieš save. O, nemažai, 1200 kryželių, 1200. Ir dabar imam spalvą. Ir, reiškia, kitą savaitę man reikės oranžinės spalvos skolą įvykdyti. Gal pavyks, nežinau, žiūrėsiu, vasara yra vasara. Raudona. Raudona 1200. Nu gerai, tai dabar pasižiūrim mes tada sagą mano. Ką aš čia turiu su raudona? Palaukit, tuoj perversiu, kad būtų taip. Ką aš čia turiu? Raudona, raudona. Nelabai ką turiu. Olafo čia nosis yra oranžinė. Ai, va čia ta nosė, bet oranžinė galėčiau įvykdyti. Lapuose nėra, čia tos raudonos nėra. Ką aš čia dar turiu? Nieko daugiau neturiu pradėto. Tai arba reikės naują pradėti darbą. Kažkokį tai pagalvot. Raudona, raudona, jo, nelabai ką turiu.
Šitie nykštukai, bet mano dabar yra va šitas padaryt, daromas, man atrodo, jo, tuoj atsidarysim. Ir šitas nykštukas jau jisai raudonas spalva padarytas. Viskas raudonai su juo, ar ne, jo, visa raudonas spalva jau padaryta šitam nykštuke. Nu, vienu žodžiu, galvosiu. Dar turiu variantą pradėti naują darbą, tai va štai šitą. Dėl to, kad aš jau noriu pabaigti šitas citrinas ir jom jau labai nedaug čia trūksta. Ir tada vat jom į draugus darysiu šitos arbūzus. Jau turiu medžiagą, nusipirkau siūlus, viską turiu. Tai va čia yra daug raudonos, tai gal čia pradėsiu. Nu, pasižiūrėsiu. Tai ką, mergaitė, štai tiek. Šį kartą trumpai. Vienas darbas per savaitę, nes kitaip neišėjo ir, kaip jis sakiau, aš noriu tą darbą judinti kuo greičiau, nes dukra jau išvažiuoja, tai teks šitą švarką siūsti paštu, jei kai išsiuvinėsiu, ir kad spėtų dar panešioti, kol nešalta. Tai spauskite laiką, ačiū už komentarus, kuriuos komentuojate, rašykite, klauskite. Gal tiesa turit patirties daugiau, kas nors ant tos tirpstančios kanvos, kaip su to bekstičiu geriau, ar tikrai geriau ištirpinti ir tada daryti beką, ar atvirkščiai iškart viską padaryti ir paskui tirpinti tą medžiagą. Jeigu turit patirties, parašykit, labai lauksiu. Ir iki kitos savaitės. Ate!